va tokiais dabar galiukais kamino. Būna tokių palaidų Lietuvoje, įprasta matyt. Tu gali. Per lietų pabaiga. Šlapia. Nu jo. Įklimpau. Labas vakaras. Neįprastas startas, neįprastas video tamsu. Tai va, šiek tiek šviesos. Lapkričio 5 diena. Po 12 startuojam 500 km raidą. Dabar važiuojant, turėčiau pasiekti rytoj ryte, kai jau bus šviesų Visagina, ko man reikia. Tai praktiškai gausias tokio dabar naktinio minimo. Startuoju Vilniuje. Įdomu, kaip seksis apskritai. Numint 500 km po irgi ilgos pauzės. Manau, kad bus sunku. Tačiau orai yra palankus. Mažas vėjas, turėtų nelyt, tai viskas kaip ir tvarkoj. Iš ties pats laikas pasijungti Strava. Viskas. 500 km pradedam, važiuojam. Galutinis tikslas yra Kaunas. Darysiu tokią kaip ir ratą, kvadratą, nepilną. Tai yra Vilnius, Visaginas, Biržai, Kaunas. Kas atvažiavau prie Nemenčinės. Kas Vilniečiai, tai tikrai gerai ta žino vieta. Kas ne iš Vilniaus, galbūt mažiau žinoma. At Vilniečiams čia labai populiarus maršrutas, nes nuo Vilniaus iki Nemenčinės eina geras dvirtakis. Tai dabar praktiškai reiks išsinti ausinukus, nes važiuosiu praktiškai mašinų keliu. Tai iki Pabradės ir tada toliau link Visagino. Dienos metu parodysiu, ką įsimečiau iš visų daiktų. Tai bus šviesų, vis tiek dabar praktiškai mažiau filmuosiu irgi, nes nu naktis. Maršrutas taip pat sudarytas, kad dabar jo, šiek tiek bus sukilimo, ypač prie Visagino. O paskutinė dalis bus lengvesnė, bet kadangi 500 km iššūkis ir panašiai, tai tikrai bus sunku ir gale. Šiek tiek atšalo, kadangi Vilniuje buvo 6 laipsniai, dabar jau 4 ir jau 3. Tai reikia užsidėti mėgstinuką ir ta 3 laipsniai laikysis iki ryto. Tai va, tai reikia, kad kažkelį nebūtų šalta. Leidžiantis tikrai jaučiasi toksai vėsumas. Nu jau praktiškai esu Švenčionyse. Tai vėsoka. Teko stoti šiek tiek pavaikščiot. Tai va. Bet gerai, va jau du žmonės stoteliai stovi. Rytas labas. Po 2 valandų jau turėtų būti tikrai šviesiau. Tai matysim. O dar eina du žmonės. Lygiai 5 ryto įsijungia Švenčionyse gatvės žibintai. Bet tik tai tenai tai ne, kažkaip. Bet apsišvietė ir bažnyčia į Ignaliną dabar. Link bent jau ten. Nu va, visai kitas vaizdas. Sustojau rytinės kavytės Ignalinos degaliniai, tai pakalbėjom su materyte, tai sakė, kokių čia tik vaizdų nebūna, tai šiandien sakė, čia su šortais atvarė vienas vaikinukas, tai apsipirkt, nes per visą parą dirba jinai ir tai va, pakalbėjom, buvo visai įdomu sužino tam tikrų dalykų, apie kuriuos vėliau papasakosiu, tai važiuojam. Visagino turi tikslą, tai tenai ir noriu atsidurti, kai jau tikrai bus šviesa. Tai čia nebedaug veliko ir tarp kitko jau yra 100 Ignalinoje. Apskritai esu mažiau išnaršius šitą Lietuvos dalį, teritorijas, visas. Tai iš ties net nustebau, dabar iki Ignalinos jau buvo ir tokių kalniukų nemažai. Nuo Švenčionių, bet taip smagiai.
Ir labai mačiau daug lankytinų visokiausių pažintinių takų ir panašiai. Tai vieną dieną reiks irgi, manau, aplankyti. Bet dabar, kadangi trupesnė diena ir taip jau pasiskaičiavau, kad turiu keliam objektam dienos metą, kurie yra ganėtinai smarkiai nutolę vienas nuo kito. Ir šitas vis tiek raidas yra skirtas kaip iššūkis labiau, ne turistinis raidas. Tai tik keletą objektų ir esu įtraukęs. Esu Dūkštose jau, nieko nesimato. Tas rūkas toks nefainas, nes jisai šaltokas. Ką tik susišildžiau krautuvai šiek tiek, nes telefonas irgi nesikrauna tada, kai šaltas labai. Čia žiūriukas va yra, kurio irgi nesimato. Bet va jau nemažai žmonių su valteliam. Ignalinos atominė elektrinė. Nu va, kažkiek matas prarūka, bet čia patruliai važinėjo, bet čia šiandien nieko nėra. Praktiškai visas mašinas, kurios mane aplenkė, va dabar mačiau čianai parkingę. Čia irgi pastatų pilno, kaip informacijos centrai ir panašiai. Baisiai prastas matomumas šiandien čia. Orai palankus minimui, bet lankyti objektams sudėtingai. O, čia kažkiek matosi. Tai va, ekskursija čia kainuoja 70 eurų. Kaip tik šiandien ta, kur sutikau dar Ignalinoj darbuotoja, sakė, kad kai su grupė eini, tai 40 eurų, bet sakė verta. 70 eurų sakė irgi brangu, nes aš norėjau pasiimti irgi dar vakar, bet pasirodo iki sausio pirmos dienos nebėra vietų. Tai nepavyko į vidų nueit, bet vieną dieną grįšiu ir nueisiu į vidų. Reiks iš anksto užsirezervuoti, nes prieš tai turėjo būti šiek tiek kitoks maršrutas. Ant galo pakeičiau maršrutą, būtent 500 km, tai taip ir gavas. Kad neturiu bilietą į vidų, bet būtų labai labai įdomu pasižiūrėti viską tikrai ir paklausyti gido, ką jis pasakoja. Tai va. Nyku, ramu, žmonių nėra. Tai va, kažkiek matos, tikiuosi ir jum. Bet viskas paskendė rūke. Dabar yra beveik 10 valandų ryto. Laipsnių yra, čia nerodo, 5 laipsniai. Dabar šilumos ir turiu 150. Važiuojam. Smagu pabūt šiaip pamatyti. Sunkiai tik matas. Neina su orais, nu. Bet prie Visagino kelias tai baisiai suprastėjęs ir elektrinės, ta prasme. Ojei, atsidaužau. Jaučias labai. Į turgų žmonės susirinkę. Visagine. Važiuoju dabar iki kažkokios Visagino galerijos. Atrodo įdomiai. Turėtų čia kažkur būti. Pambaram. Galerija tiesiai, jeigu kažkas matosi. Vienas iš lankytinų Visagino objektų. Tai jo, neveltui čia atvažiavau. Turėtų matytis ir jums.
užėjau į Visagino ikiuką, nusipirkau picutės, suvalgiau. Tai va, taip atrodo viskas šiandien. Priekinis tašiukas ir toks dar gale. Matas per veidrodį. Ta parodysiu, ką į vidų įsidėjau. Tai va, tai šiaip tokių, kaip pasakyt, važiavimų su dviračiu metu aš mėgstu dažniau stoti ir kažką va taip užkasti, suvalgyti, negu vieną kartą ir stipriai. Man kažkaip geriau sekas dabar. Tai va. Tai tą stengiuos dabar daryt, bet aišku, vieną kartą reikės rimtai pavalgyti, manau, bet kadangi dar tik tai 11 ryto, tai po truputį. Tai va, važiuojam iš Visagino, dabar link Zarasų. Kol kas vaizdai labai labai nesikeičia. Tas pats prastokas matomumas, laukai, miškai, visokie parkai, daug tokių lankytinų vietų, piliakalniai. Miestai. Nu, sekanti statelė. Rokiškis. Nu va, kaip gausis dabar, jau tiek pravažiavau nuo Vilniaus, tai praktiškai šitą visą dalį, čia iki Biržų, per visus šitus miestelius, dienos metu. Ir jau nuo Biržų spėjau, jau bus tamsu, nes penktą jau temsta, dabar jau po 12. Iki Panevežio ir tada per Kėdainius link Kauno. Numatysim. Dar esu tik čia. Dabar tokie tiesėja, tai ramu, ramus vaizdai tokie, apniukęs oras, bet šiaip po kelionių visų ūsienį, tai labai smagu Lietuvoje važiuoti tokiais keliukais dar be svorio, tai čia oi, tokia, sakyčiau, atgaiva. Kaip tik už Rokiškio bus dar vienas lankytinas objektas, kurį įtraukiau į būtent šitą važiavimą dviračiu, tai tikiuosi spėsiu iki jo ir pavyks pamatyti gyvai, kol dar bus šviesu. Ta maršrute mano lankyti nuo apskritai objektų, bet sakau, nei visų šį kartą ir panašiai. O čia iš 10 km Stelmužės ąžalas, kas kart va, po tokią lentelę rūdą, viskas. Nu, gal daugiau lygumų bus, nes jau šiek tiek išvargino paskutiniai kokie 60 km įkalnės, tai sudėtingiau. Nu va, toj bus 200 tokiais keliukais, kaip sakau, kiekvienas šimtukas yra sudėtingas. Nesvarbu, kiek tu jį ten damintum. Kiekvienas sudėtingas, tai va, tai tokie iššūkiai išties man, aš turiu tokį gal kitą požiūrį, aišku, alino organizmą ir panašiai, kasdien tu jų tikrai negali daryti, bet taip kartais į sezoną po kartą, tai manau visai geras variantas, išsibandai save, išsibandai savo jėgas, meti savo iššūkį. Ir esmė, kad pavyzdžiui, va dabar, nu, sakykim, susiplanavau nuo Vilniaus iki Kauno, nu, ir tas ratas, aišku, atstumas ten ne 130, o 500 kitais keliais, bet esmė, kaip tu eini prie to tikslo, kad tu Kauno pasiektum, kaip tu dirbi su savim, kaip tu įtikinėjai save ir panašiai, tai praktiškai toks darbas su savim gaunas ir aš visada, pavyzdžiui, vat, galvoju, miestelis, žingsnis po žingsnio tarsi. Jeigu jau perkelti neprasme šnekėt, žingsnis po žingsnio prieini prie tikslo. Tai miestelis po miestelio važiuoju ir pasieki Kauną, galutinį savo tikslą. Tai tokiam pamąstymui šiek tiek irgi. Čia nėra, kad tu išsigeli. Bam, iššūkį, noriu numinti 500, viskas. Minu, ne.
šiek tiek yra kitų dalykų. Vėjas ar lietus, visokie nutikimai, aplinkybės, situacijos grūdina tokiose iššūkiuose. Taip pat ir kai važiuoji ten tokius atstumus didelius ir kai sunku, tu irgi, nu, bandai nepasiduoti, taip pat ir gyvenime kažkokia situacija, viskas problema ją sprendė, ar irgi bandai nepasiduoti, iškilus ten kritiniai situacijai, lygiai tas pats ir ant dviračio, ar kelionėse, tai, kaip sakau, čia geras treniruotės, tiek fiziškos, tiek psichologinės. Darbas su savim, darbas su savim. Nu, jau palaido šunį, matau, matysim. Panašu, kad šiek tiek gali palyt, pakrapnot. Žinau, kad čia šiandien Latvijoje lyja, čia siena netoli. Gali būt, kad gausiu šiek tiek, bet būtų geriau ne. O, jau netoli Rokiškio, bet tai tokių padavė į kalnių, nuo kalnių. Aukštyn žemyn. Tai šį kartą į šitą važiavimą dviračiu įsidėjau antrą telefoną, va. Droną realiai. Nu, GoPro baterijas, du powerbankus. Ir čia dar yra šitas daugiafunkcinės. Nu, ir piniginė. Tai va, o dar čia turiu ausinės. Ir telefonas, laidas. Čianai peiliukas ir dujų balionėlis savyginai, servetėlės bei šitas. Čia įsidėjau visko, ko gali reikti, praktiškai, va, kamera, grandinės tepalas, net vaistų, čia pašiltintai tie rankom arba kojom, ir tris lopetėlės bei galiniai lemputiai, batareikas. Viskas, nieko daugiau nesidėjo. Vaikas atvira čia. Važiuoju tiesiai į Gedimino pilies kopiją. Galbūt teko kažkam girdėti, galbūt ne, bet būsiu ten tikriausiai jau sutemus. Įkalnės išvargino iki Rokiškio, tai jau nebenoriu tikrai. Tikiuosi bus daugiau lygumų. Būtų labai gerai. Nelengva daras. Jau, tamsu, bet esu pandėlį. Aišku, dar gerai, kad nėra visiškai tamsu. Ar dar apie 20 km iki mano objekto. Nu, gaila, gaila, valandėlės, pusantros skirtumas. Nu, taip jau galvas. Esu dabar prie Papilio. Ir čia, na, yra mano tas lankytinas objektas. Bet dar 12 km čia šiek tiek dar bekelia. Tai, bet visiškai tamso. Praktiškai jau nieko nepamatysiu, tai tiesiog važiuoju į Biržus. Pagal ir planą, tiesiog be to objekto. 20 km ir jau tada nuo Biržų viskas jau. Pasvalys, Panevėžys, Kėdainiai, Kaunas. Jep, pasivėlinau šiek tiek 2 valandom. Jau ir Biržuose, 7 valandos vakaro. Turiu 310. Na, Biržuose šiandien jau nieko vis tiek nepamatysiu. Plius jau toks miestas, nemažai kartu šiaip būta išties čia. Tai bent parduotuvę pasinaudosiu. Savo tyčiu. Nu viskas, į Panevėžį, čia na taip ir toli. O soti, bet Panevėžį mačiau lyje. Čia dar remontų, va.
pauzę pasidariau. Bet jau pasvalys, jau pasvalys. Nu tai rankos jau jaučias. Jo. Užpakalis kažkiek, nes su kelnam be šorto su paminkštinimu ir panašiai. Šita atkarpa nuo Pasvalio iki Panevežio eina savo neapšviesta, fūrų belekiek. Nu vat aišku, turi va tiek vietos pavyzdžiui. Nu va dabar turiu 377 km. Ir nuo šitos vietos iki namų Kaune yra vat apie 113. Linojo dabar. Ir nėra kur nusipirkti nuo lietaus. Bet neturėjo linoti. Nu va dabar šiek tiek toliau karpnoja linoja, bet tuoj po 10 minučių čia lis, nes tuoj pirma. Ir Kaune tas pats, bet vėjo nėra, tai reikia greičiau išvažiuoti iš Panevežio ir stengtis nusigauti kuo greičiau iki namų. Ir eiti ilsėtis, miegoti, nes tikrai nuovargis didžiulis jaučias, tai... Oi, reikia važiuoti. Per lietų pabaiga. Šlapia. Kol manau, minsiu tol bus šilta. Va, negerai. Pasiėmiau iš degalinės tokių mašiukų ir dabar įsideda į pirštinę. Nešalta tada. Nu jo, apsiramino šiek tiek, apsiramino, bet tai neaišku ar vėl, nes jau sušlapau vis tiek. Labai mėgdo, vėl kavos pasiėmėm. Tai dar 70, yra jau 430. Bet labai labai mėgdo. Kai va, šitos šviesos yra, tai geriau ant kelio. Bet čia retesnis atvejis, tik yra miestelio. Po pertraukos vėl galiu kažkiek pamint. Čia jau Kėdainiai. Po 10. Nieko nesimato, nes darytas. Pabaigai dar tokių keliukų. Taip, tiesiog ant autostradės aš lendau Kaune, tai reikėjo kirsti per mišką dabar. Čia išlysiu prie vieno kaimuko. Nu, čia jau bus kelias. Nes į autostradą tai negaliu. Liko tram 5 km. Tai va, dabar jau geriau, kai išprašvito. Kai tamsu buvo baisi šiandien sunku. O, dieve. Tikrai taip seniai nesijaučiau. Bet šį kartą kažkaip min gal net paprasčiau. Vat, miegas. Nu, va, tenai autostradą ir aš išlindau. Čia kažkaip bekelio kažkur reik pavažiuoti. Lekia stirniukai. O aš čia kažkaip aplinkui važiuosiu, dieve, dieve. O, taip va. Viskas. Nebegrįšiu. Į to bekelę. Viskas, tokį namų asfaltas. Jokių bekelio. Sunkiai dieną šią. Tai liko apie 10 km, tokį tik va iki namų. Atvažiavau į centrą. Praktiškai man per čia reikia grįžti namo. Tai iš ties tai jaučios labai labai pavargus. Tai gal apibendrinimą padarysiu, kai grįšiu namo, arba vėliau. Jau sutemo, grįžau realiai, persirengiau iš karto į kitus rūbus, kadangi tikrai buvo šalta, dabar sušilau, pamiegojau, tai jau galiu daugiau galbūt pakomentuoti viską. Tai galbūt pakomentuosiu iš ties dienos metu, kai bus šviesu. O dabar tiesiog atsisveikinsiu ir po to pakomentuosiu viską, kaip aš jaučiausi, kaip man sekės, kokios yra pasekmės, rezultatai, kaip viską galvojau prieš, palyginant dar ir su praeitų metų, sakykim, Ryga Vilnius, tuo važiavimu, kur buvo 400 km.
dar jaučiuosi tikrai tokia kaip ir pavargus, tai tiesiog galbūt rytoj nufilmuosiu dar viską dienos šviesoj, kad būtų geresnė kokybė. Tai va.